Ar pastebėjai, kad viduje vis dažniau pasijaučia kažkada buvusio vaikystės džiaugsmo ilgesys? Lyg seniai praėjusios žydinčios vasaros prisiminimai, kurios uždengė lyg per anksti atėjęs, niekaip nesibaigiantis, vis šaltėjantis vėlyvas ruduo. Ir naujas laimės pavasaris jau atrodo nerealus, o gal jau pamatėjai, kad visuomenės tau primestų vertybių kaupimas atneša tik rūpesčius ir išsekimą, ir viduje jau kyla deginantis nusivylimas ir beviltiškumas, o gal net abejingumas gyvenimui. Aš, Robertas Karvauskas, patikėk, aš žinau, kas tai yra. Žinau, kas yra gyvenimas be džiaugsmo. Žinau deginantį nusivylimo ir beviltiškumo skausmą po pralaimėtos 10 metų kovos prieš savo netobulumą. Išsrėbiau tai iki dugno. Vis tik visada yra kelias iš to išeiti. Ir gyvenimas, likimas, Dievas, gamta, visata, kaip nori tai pavadinti, išvedė mane šiuo keliu. Ir aš nenoriu palikti tavęs su tavo skausmu, nes jaučiu, kad ši grįžimo į vaikystės džiaugsmą, į laimę ir pilnatvę patirtis man buvo duota tam, kad aš perduočiau ją tiems, kurie jau ieško laimės, tačiau nežino, kaip jie eiti, nežino, nuo ko pradėti. Ir štai aš prieš tave, su širdyje gimusiu ir širdžiai atgaivinti skirtu praktiniu pasidalinimu. Šiame renginyje tu pats per gyvas kolektyvines praktikas atvesi save prie savo atsakymų į esminius šio seminaro pavadinimą sudarančius klausimus. Ką reiškia gera gyventi? Ir kiek esi pasirengęs į tai investuoti? O ką ir kiek reikėtų investuoti? Pirmiausiai, registracija. Spausk mygtuką apačioje ir užsiregistruok. Dalyvio mokestis tik 7 euriukai. Ir trečias dalykas, sutartų laiku 2 valandos tavo dėmesio ir nuoširdaus atsidavimo. Tai kiek esi pasirengęs investuoti į būseną gerą gyventi. Tu čia turi pajausti, ar tau to reikia. Ir kai tik pajausi, registruokis apačioje ir išnaudok savo gyvenimo duotą šansą.